Priežastis būtų taip, kad nežinau, nėra jokios priežasties, jisai tiesiog, žinot, užeina ir mane pradeda mušti. Aš sergu Parkinsonu. Jisai Atsiprašau. tvirtina, kai jisai serga, bet tokio jaunystėje nu, negali būti taip. Nu, negali. Pas medikus nelabai nori važiuoti, atsisako jisai ir nežinau, ką daryti, jau suprantat, nusibodo kentėti. Tai gal žmogus geria? Tai norit prisiteisti gal pinigų už moralinę žalą? Gal norėčiau, nežinau, reikia pasižiūrėti, kokį jis čia turtą turi, gal kaip nors išeitų iškūlyt kažką. Tai žinoma, kad išeitų ne tik, kad iškūlyt, bet prisiteistų už tai, kad patyrė smurtą artimoje aplinkoje. Tai Dar manau, man reikėtų. vis galvoju, ačiū Dievui, kad vaikų neturim bendrų, tai dar gal ir būtų ir vaikai kentėtų, ne tik aš ką kenčiau. Aha, o yra ant jūsų kūno žymių, na, nuo to sumušimo, kad būtų įrodymas? Tai dabar Teis. nelabai ir būtų, nes tai įvyko šiandien labai anksti ryte ir aš greitai užsidėjau ledo, kad mėlynės baisiai nesimatytų ir paskui, žinot, pasidažiau ir pudrą užsidėjau, kad, nu, kaip atrodysiu prie žmonių visa mėlynuota. O jeigu pudrą nuimtumėm, gal pamatytumėm mėlynę? Gal ir pamatytume, po akim tenais yra ant Matom. nugaros, keletą mėlynę ant rankų. Tai gal važiuojam tada ir truputį atokesnę vietą ir pratęsim tyrimą. Taip, taip, galime. Kur, gerai, tai aš va čia turiu savo transporto priemonę, tai eik galima, pas mane. gerai. Sama, galiu būti asistentė? O galiu būti Sama, atsiprašau. Gerai, atsiprašau. Kažką žmogų paliko uždaryti. Čia gal jūsų liudininkė bus, nes vis tiek reikėtų liudininkų. Žinokit, tai taip, jinai dažnai būna su mumis ir karts nuo karto tikrai mato, kaip mane muša. Na, tai tada ir ponios su raudonais marškinėliais liudininkė pabus, taip nieko prieš. Aš nežinau, gal vyras irgi advokatą kokį kviesis, aš taip biški nemaloniai jausiuosi, kai jeigu aš viena būsiu su tik advokatas, suprantat? Aha. Gal ką nors vyras turi ką pasakyti? Ponas. Man baisu, dar mane čia atkeizė. Parašyčiau nesikeikti. O kur mes važiuojame? Į Los Santos ligoninę, ten tokia sena vieta ir šiaip bus kur atsisėsti visiems ir pašnekėti. Labą vakarą, medikai. Ar jūsų pavaduotoja nėra? Ne, nėra. O dieve. Atsargiai tikrai čia važiuoja kokie biški bepročiai šiukšlių. Čia kaip aš. Taip, matot, jisai net prisipažįsta, kai jisai beprotis. O gal turit medicininę tą prasme pažymą, kad jisai turi kokių negalių, nes jeigu neturit, tai manau. Neturiu, jisai atsisako eiti tikrintis ir gydytis. Aš sergu vėžiu. Tai manau, tada tas dalykas yra nepateisinamas. Na, apie smurtą kalbu, nes nėra jokios medicininės pažymos. Galima padaryti apžiūrą šiaip.
pasižiūrėkite, jisai ir be rūbų vaikšto, aš nesuprantu. Tai, o tai? Normaliu žmogui, nu, neišaiškinti. Ne ta prasme, nu, aš jau kantrybės nebeturiu. Bijau grįžti namo, nes nežinia, kada jie mužiai, žinot, pasimušti. O tai tikiuosi čia dabar tiek manęs, tiek jūsų neužpuls šiuo momentu. Tai aš, žinokit, nežinau. Šiaukis. Matote, ir jum grasina, ir jum grasina, tai įsivaizduoja, tik taip man kiekvieną dieną reikia kentėti. Ir jūs dar viena. Ir aš dar viena, niekas nemato už keturių sienų, suprantat, baisu, aš jau negaliu, žinokit. Aš 24 valandas. Įsigijau spiną. Aš žiūrėkit, pamato, čia ligoninė yra psichologo kabinetas, galim padaryti apžiūrą, manau. Puja apžiūrą, blėt, aš invalidas. O tai... Kad nedirba jaučiu, tas ta psichologija, per vėlą jau. Aš tai 24 paras, lemba, 24 valandas per parą dirbu. Kaip supratau, psichologija dabar nedirba. Ir pasakykit, ar čia normalus žmogus? Gerai, tai dar mano maisim. Sakyt, kas ieškojo manęs čia. Taip, mano vyrui reikės advokato, atvažiuokite į Los Santoso ligoninę. Ne, aš advokatas su savo. Atvažiuok, nes jisai į savęs tikrai negali. Ne, adekvatus asmuo. Gerai, tai dabar šiuo apie mano klientą taip neišnekė. Iš mano pusės klientas, jis įsišyko pusę. Aš viskas bus panaudota prieš jūs. O jūsų vyras tegul kito pasisėdė. Tai išaiškinsit jūs jam, kad kitoj pusėj sėdėtų, aš nes jisai net negirdė. Ir liudininkai irgi į mano pusę atsės. Fum, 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 fum. Ar jums irgi kažkas negerai, ar kaip čia? Aš manau pasakyti. Ponas. Ponas. Matote, nu, ar matote, aš apie ką ir šneku. Aš nesuprantu, man labai sunku apie tai kalbėti ir... Vieną kartą mušasi, kitą kartą čia apsikabinėja ir nežinia, kaip elgtas. Ponas. Atsisėskit į štai šią kėdą. Nu, aš labai atsiprašau už jį, labai. O, Jezus, greičiau advokatė mano advokatę mušą. O, Jezu, ponė, jums viskas gerai. Nežinau, gal reikia čia apsaugą paimti kokią, policiją iškviesti. Aš nesuprantu. O, gal policiją reikėtų iškviesti? Nu, ar viskas gerai? O dieve. Kaip jūsų galva? O Jezau, ko biškiai matau mėlynę ant žando. O Jezau. Labai atsiprašau, gal kaip mano draugė medikė, vat, gal ledo maišiuką taip netyčia turės. Galiu naičiau, aš žinau, kad yra lygis kažkas. Tai atneškit ledo maišiuką, kad tai nima nuimtų. Nu, nesveikėlis, jisai atvičiaju. Bijau aš, nebenoriu. Nebenoriu, eik iš šefu. Prisėskit ant kėdės. Bijau sėsti. Bėkit. Šakutė jisai jėmė. Neadekvatu, sakiau ašai. Paduodama iššiuką. Neadekvatu. Tik reikia nesumokėmų žėlį, kad jūs atskaitą šį mėnesį. Tavo klientas neadekvatus, jisai šakutę pasiėmė, dabar visiems grasina, greičiau. Jam jau ragas, iš tikrųjų. O, jas.
Ble, dabar visą rozetę keist reiks. Kas čia buvo? Šakutė sugrūdo. Eik tu, na, mokėjau tiek daug už tas rozetės. Eik tu savo. Nežinau. Eik tu, na, čia... Na, va, matote, apie ką aš šnekau. Tai kam aš tą lagaminą čia pirkau dabar? Pasidėkit lagaminą, suteikite jiem pirmą pagalbą. Padėt lagaminą. Kotrina, gali padėti? Gerai. Taip, prieina daug špakako, tik nėra. Matykit su jiems, kas pasilgė. Gerai, tada dar aptarėm viską, tai būtent ko iš jo norėtumėte išsiteisti, nes aš jau matau, kas čia vyksta. Taip pat turite liudininką. Turiu, taip pat turite ant kūno įrodymą, tai manau, viskas kaip ir yra gerai. Būtent ką norėsite išsiteisti. Pinigų aš tai nelabai norėčiau prisiteisti, aš tiesiog, suprantate, per prievartą negaliu jį nuvesti pas gydytą, kai jį patikrinti. O jeigu žmogus nenori, žinote, palei įstatymą, jeigu žmogus nenori eiti, jį nepriversi ir niekaip negali nuvesti. Tad gal išeitų kaip nors priteisti, kad jisai sutiktų nueiti, pasitikrinti pas gydytus ir visus psichologus pereitų, aš nežinau. Man tiesiog baisu, bijau. Marote, galiu paklausti. Na, matau, čia reikėtų... Ką? Psiboliškai. Mano pagalbės, kad išrašytų tą, kaip čia, receptą tokį. Įstoja širdis, ką reikia daryti? Pažymą tiksliau. Adrenalino. Kad, na, kad jisai turėtų privalomai nuvykti pas medikus, nes kitaip man ir neišeitų padaryti to. Nu, bent jau kažkokį raštą, pasižadėjimo raštą, kad padarytų. Kad jisai tikrai jo, nueis. Va šitą galėtume. Žinote, jeigu yra pasižadėjimo raštas ir advokatai sutinka, užtampuoja viską, tada jeigu nesilaikys, kaip, tada ką, sakai, nežinau, kas reikės kreiptis į policiją, kad įdarbinau du valytojus jam orderį, kad nesiartintų per manęs bent 10 metrų, žinote, aš nežinau. Atvažiuok teismą. Aš negaliu taip gyventi, kai kiekvieną dieną mane muša. Ja, viską suprantu. Gerai, tada dar manau, šiandien mūsų pagrindinis tikslas bus išsiteisti tokį dalyką kaip lapelį su pasižadėjimu, jog turėtų nuvykti pas gydytojus ir išsitirti, taip? Taip, labai reikėtų, nes neklauso, neina ir nesitikrina. Nu tai, jeigu jisai neina ir nesitikrina, nu tai jisai toliau mane taip muš, nes nežinom, kas jam yra. Gerai, ir tada manau, kai dabar vyks visas šitas dalykas tarp jūsų ir manęs, ir tarp jūsų vyro ir jo advokato, tai gal, jeigu kažkokių klausimų iškils, tai manau, paprašykite teismo, kad duotų mums pasitarti, manau, tada aptarsim. Ir tada priimsim sprendimą. Vis tiek po viso šito dar norėčiau jūsų kontaktus pasilikti, jeigu nesilaikytų vyras, jeigu iškovosime tą lapuką, ar jeigu vyras nesilaikys savo pasižadėjimą, jau eisim tada iki tada skirybų, nebekentės, aš nebegaliu. Gerai, tada dar, manau, dar reikės ir tikslą datų nurodyti, iki ką dar jisai turi tai padaryti, nes manau, jisai turi, manau, dėlsti tą dalyką. Gerai. Kokią datą norėtumėt taip maždaug, nu, kad jisai per 3 dienas, nu aš nebegaliu. Gerai, einam toliau testi, manau, labas rytas atsigavo. Riešutėlė eini? Atsisės normaliai, būk geras. Turiu klausimą, iš kur iš šakutę gavo čia? Čia kažkur rado šakutę. Aš taip pažiūrėjau skambinu. Tai jūs nenorit pakalbėti su savo klientu, nežinau. Tai kad jis narkozės gavęs dabar, tai ką čia nestabilus bus. Tai vis tiek jūs jį atstovaujate ir, ir galėsime pašnekėti. Na ir, nu ir pasakykite, jūsų klientas čia normalus? Tai dabar čia narkozės poveikis.
Gerai, tai žodį vis tiek perleisti savo advokatei. Čia aš vienintelis jūs negirdžiu, aš nešneku. Gerai, tai dar šiandien susirinkom čia vien dėl to, nes mano užsakovė patikė tokius dalykus, jog jos sutuoktinis ją kiekvieną dieną muša ir nori įsiteisti tokį dalyką, tokią pasižadėjimą, jog jis per pirmiausias 3 dienas apsilankys pas gydytoją ir ištirs, ar neturi jokių sveikatos problemų. Neliukia čia visiškai. Nes jisai, aš kiek prašiau, jisai nenori tirtis ir neigia, kad jisai gali turėti psichinių negalių ir viso kito. O mane kiekvieną dieną muša, tai nu, vis tiek, nu, tai yra, nu, nesveika, nežinau, tai aš nebegaliu kentėti. Čia turiu tada tokį klausimėlį, ar buvo pranešta pareigūnams apie smurtą artimoje aplinkoje? Nebuvo, nes aš labai bijojau, suprantate, jeigu aš būčiau pranešusi policiją apie smurtą, aš bijočiau grįžti namo, aš ir dabar bijau grįžti namo. Antes. Supraskite ir mane, aš iš po darbo grįžtu namo, o jisai kaip žvėris puola, trankosi, mušasi ir nežinau dėl ko. O tai kur man reikės tada eiti, jeigu aš pareigūnams pranesiu, kur? Aš pinigų neturiu ant viešbučio išsinuomoti ir aš gatvėje negaliu miegoti. Bet pas medikus, kiek žinau, nesikreipia dėl gydymo. Nu, Tai tai toks nežinau. ir gydymas būtų mėlynės su ledo maišiuku pagydyti. Tai aš pati tą ledo maišiuką užsidedu ir pati nenusiimu. Toks ir toks gydymas ta būtų, o kam kreiptis į medikus dėl mėlynės? Jeigu būtų ten praskėlęs galvą ir visa kita, tai taip, žinoma, būčiau ir kvietusi greitai, kad apžiūrėtų ir visa kita ir būtų užfiksuota. Dabar kol kas yra tik mėlynės, todėl aš jam noriu duoti bent jau šansą pasitvarkyti, kad jisai nueitų pas gydytojus pasitikrinti. Jeigu susitarsim dėl to pasižadėjimo ant lapuko Jūs per oranžinius 3 dienas, kai jisai nueis pasitikrinti, gal ir viskas bus gerai. Jeigu jisai nesilaikys to, nu, to pasirašymo viso šito, Alo. eisim toliau ant skyrybų. Tai mes Los Santos ligoninėj. Aš tai galvoju, kad čia jūs dabar Nebus naudojatės atitraukti moterų kolvažiuoti, teisėm, tai gal nevažiuosiu. nes labai yra lengva apkaltinti vyrą smurtu Bet aš ar net turiu, prievartavimu. aš va, aš liudininkė sėdi, turi matę, kaip mane Tai, mušė. bet kad per šitą laikotarpį, kol jis turėtų atvykti, jis manęs buvo sudavęs. Bet dvi liudininkės, kurios matė. O tai taip, kaip šitą tada paaiškinsite? Aš dar Mes ledo čia maišiuką. trise stovėjom, jisai šakutę pasiėmė ir šakutę įsikišo į elektros lizdą. Tai jūs kaip advokatas ir sveiko proto žmogus, pasakykite, ar tai normalu? Nu, aš nesakyčiau, kad esu pilno proto, tai pirmiausia, aš galvoju, kad žmogus, kuris imasi tokių veiksmų, tai galiausiai jam yra depresija, gal dėl to, kad šmeižtas čia toks, nes aš, tarkim, imčiausi tokių pat priemonių irgi bandyčiau nusižudyti. Nepykit, nu, bet tai šakutė ir kišti į rozetę, kad pasikratyti dėl depresijos. Nu gerai, visiems ta depresija yra, tai reikia gydytis, todėl ir prašau, kad eitų pas gydytojus ir aplamai dėl to mušimo. Aš nežinau, gal jam į bokso kokį klubą užrašyti, kad mane namuose netrankytų. Nu, aš tai kažkaip už žodžių klastą čia, žinokit. Nenoriu tikrai meluoti. Nu, klastos tikrai nėra, Nėra, nėra. ir noriu tikrai gražioji, todėl sakau, tik pasižadėjimo lapiuką prašau, nieko daugiau nereikia man, kad tik nueitų pas gydytojus ir pasitikrintų, juk iš jo turto, tai neprašau, man nieko nereikia daugiau.
O jeigu jisai nevykdys pažadą, nu tai aš irgi taip negaliu gyventi toliau, kai kiekvieną dieną grįžti namo tave muša. Tai eisim toliau ant skirybų tada. Jūs čia minit pastoji muša, bet anksčiau tokių, vat, nu, negirdėjau dalykų, kad čia kažkas būtų, suprantate, kad bichas būtų agresyvus. Suprantate, jisai, kai dirbo mechanikų direktorium, viskas buvo tvarkoj, bet jisai, kai gavo aukštesnės pareigas, prasidėjo visas tas visas šurmulys, žinote, grįžta iš darbo, visas pavargis, įsilieja ant manęs ir nežinau dėl ko ir kai gavo aukštesnės tos pareigas, tai mane nečiurpas krato, kaip jisai, jo elgesys visas pasikeitė ir visa kita. Vat ten mano liudininkė taipogi buvusi mechanikose dirbo ir gali patvirtinti, jisai kaip buvo direktorius, buvo labai šaunus žmogus ir niekas jam priekaištų nieko nebuvo. O dabar tai aš bijau, žinokit, aš tikrai naširdžiai sakau, bijau. Aš tai nesuprantu, kam žmogui gadinti savo reputaciją, jeigu jis iškilo aukštai. Aš tai galvoju, jūs bandot jį kaip tik numušti jo reputaciją, kad jūs būtumėt aukščiau ir kad jis būtų menkinama šeimoje. Oi, tikrai ne, aš iš tikrųjų galiu net savo pareigas perleisti jam ir kad tik tais būtų ir jam, ir man gerai. Aš sakau, nenoriu tikrai iki pat kraštinumų nueitim lemą, bet aš žodžiu nežinau. Ir nežinau, viskas, daugiau aš neturiu ką sakyti, arba jisai pasirašo tos popierius ir pasižada, kad nueina per tris dienas pasitikrinti savo sveikatą ir visą kitą, arba tęsiam iki galo ir einam ant skirybų. Aš tai vis tiek manau, čia yra feminizmas iš tikrųjų, nes žmogus tiesiog negali gyventi ramiai, dabar turi imtis vat, kraštutinių priemonių, kaip tarkim bandyti nusižudyti, kad tai, išvengti šitos gėdos. Klausykite, o tai vieną dieną bus taip, kad į mano namus atvažiuos greitoji ir lavoninė mane išveš į kapines, aš nežinau, tada taip gali būti. Klientas prisės. Gal kažką klientus turi pasakyti? Jo, kodėl klientas labai tylus? Tai dabar iš tikrųjų jo nereikia varginti, ką tik nusikratė elektrą, vis dar nuskausminami ir narkozė veikia, tai žinau, kad dabar jo mintis nebus tiesios. Kas yra? Pasižiūrėkit, kaip jisai guriuoja. Yra populiarių videkų, tarkim, toj pačiu YouTube'ai galit pasižiūrėti poveikis iš po narkozės. Galit taip pat pasidomėti. Na, aš nieko nesakysiu ir nieko... O tai gal žinot, gal jūsų, kaip ir vyras, narkotikus pradėjo vartoti ar piknaudžiauja kokiam kitom psichotropinėm medžiagom? Tai vat, kad nežinau ir negaliu priversti jo eiti pasitikrinti. Vat tai ir esmė. Taip. Galit gal kažkas atitemti Vladiką? Nes jis su keturakiu sakė, neatvažiuoš. Negalima. Kaip suprasti? Ai, čia smervai. Mes šitai situacijoje esam, tad aš nekiek nesąmonių. Gerai, gerai. Bet tęsim toliau. Tai aš nežinau. Nieko aš negaliu padaryti ir komentuoti apie psichotropinės medžiagas, nes jisai neina pasitikrinti. Aš net nepastebėjau, kad kažką vartoto arba jisai vartoja pasislėpęs. Gal kaip būna išvykęs darbo reikalais, jeigu tokia aišku turi. Aš iš tikrųjų prie ligoninės esu pastebėjęs, kartais bichas pats vaikšto krūvinas visas, tai nežinau, gal čia kaip tik šmeištas, kad jisai jus muša, nors iš tikrųjų yra atvirkščiai. Nes žmogus tikrai nemanau, kad tiek pergyventų, jeigu jisai būtų kaltas. Man kas nors, atsiprašau labai, gal kas nors vieną donus ir vandens turite? Žinoma. Aš pamiršau užsipirkti. Ne, aš galiu šitą paneigti, kad tikrai nemušu ir jo tikrai nekankinu. Jisai, jo toks darbas, suprantate, labai sunkus su kitiem žmonėm ir klientais, tai gal jį ten patį muša.
taip va tu man darai, va taip va, nu. Aš nebežinau žmonės. Va, nu, žmogus meluoja. Tikrai neverktų. Meluoja jisai. Aš jau girdžiau iš jo balso ir emocijų, aš labai atsiprašau, man reikia į tualetą. O yra kokių nors, tarkim, įrodymų, jog Abihas, kaip jūs teigiate, yra gavęs smurtą prieš? O yra įrodymų, kad Bihas yra smurtavęs prieš Larą? Taip, yra įrodymų, va, klientai yra mano draugė, matė, kai jisai prieš mane kėlė ranką. Tai matyti neužtenka. Nu kaip ne, o tai kur, tarkim, mėlynų nuotraukos? Tai jeigu jau taip smurtavo. Tai tau galima gyvai parodyti. Nesikreipiau aš į medicinę pagalbą, ar jūs suprantate? Nu tai nuotraukos nėra medicinė pagalba, jūs galite asmeniškai ištarkinti. Tai jiems už galima pamatyti mėlynę žinę. Eik šalin, bijau aš tavęs. Klientas prisisplė. Pasakykit, kaip pasitraukti. Aš tai galvoju, kad čia yra tiesiog... Jūs turit per daug moterų teisų. Ir tiesiog dabar... Vyrai yra iš tikrųjų labai pažeidžiami, ypač balti vyrai, kaip jūsų at, vyras. Aš ne rasistė. Tai jūs irgi balta, tai čia aš neminiu rasizmo. Kosmosas kažkoks. Nes dabar yra jisai straight ir dar baltas, tai yra pažeidžiamiausia kol kas, nu kaip ir vyro, nežinau, rasė, čia taip gal įvardinus. Tai jūs tai ir, to ir naudojatės. Nieko aš nesinaudoju. Nes dabar kaip tik padaugėjo miestelis tokių atvejų, tai čia žinokit jau ne pirmas ir ne paskutinis, manau, kartas bus, kada va tokius tipo parodymus, kad muša kažką, jūs čia norit iš jo kažkokios naudos, kad jeigu, tarkim, ateis rezultatai neigiami, jūs tada turėsit tikrai daugiau galių šeimoje ir pretenduosit skrybo atveju didelį dalį turtų. Tai aš tikrai manau, čia yra nesąžininga. O dabar jau dar pakalbėjus apie įrodymus, tai užsakovė gali nusimti uždėtą pudrą ir pasirodys visas mėlynės, kurios buvo patirtos nusitokinių. No, tai tarkim, jeigu Bihas irgi nusimtų špaklių, tai irgi gal pasirodytų kažkas, nes ne, irgi dirba. Nemanau, kad jie yra stažusi. Žiūrėkit, nu, aš irgi galiu ateiti, va, tarkim, tą patį stalą dabar trenkti iš kokios alkūnės ir man bus mėlynė. Ir dabar iš kur žinoti, ar čia buvo smūgis, ar tiesiog aš specialiai save susižalau, kad galėčiau kažko prisiteisti. Čia nėra labai rimti įrodymai čia. Aš nežinau, aš noriu, kad jisai vis tiek nueitų pasitikrinti savo sveikatą ir apžiūrėtų psichologai jį. Nu, o kodėl jūs būtent šito norit? Kodėl jūs, tarkim, negalit nueiti irgi išsitir gal... Galim kartu eiti, aš sutinku su viskuo, kad tik jisai eitų. Aš galiu, sutinku tikrai. Aš tai manau, kaip tik reiktų jums išsitirti, gal jūs turit kokią lygą, nu, nesakau, kad turit, bet galimai gal turit, kad jums vaidenasi. Ir tai, tiesiog mėgstat savo žaloti, nes yra pakankamai dažnas atvejis, nes yra tokių psichologinių sutrikimų, kur žmonės jaučia malonumą save žalodami ir nenori to pripažinti, nes jiems yra gėda. Aš tikrai to nedarau ir neprisigalvokite nesąmonę. Nu, aš tai tikrai neprisigalvoju nesąmonę, kodėl jūs iš karto mano nuomonę taip numetat toks jausmas, kad aš čia bandau, nežinau. Jūs pats matėte, ką jisai čia dirbasi ir ką daro. Tai gerai, jisai dabar yra ant vaistų, tai čia viskas yra normalu. Tai jisai neturėtų tada gulėti palatoje kokioj? Nu, tai jūs norit, kad jis dalyvautų teisme, tai aš nesuprantu. Tai jūs sakėt, kad jį atstovaujate, nu tai jį pagalbėti. Tikrai taip. Nu tai va. Tai aš noriu, kad mano klientas viską išgirstų, paskui pasakysiu to, ko jis nenorėjo, tai kas aš kentiesiu. Klausykite, jeigu jisai dabar ant vaistų poveikis dings ir tu jūs galvojate, jisai viską prisimins? Tai tikrai prisimins. Nemanau. Nu, vėl, vat, matome akivaizdų feminizmo poveikį, vat, jeigu būtų moteris, jisai... Aš tai kokia žinau, ką sakau. Bet tarkim, jeigu dabar Bicho vietoj būtų moteris, tai sakytumėt, jo, pasilik čia, ką nors, kad viską išgirstų, čia nelygios teisės būtų. Čia yra tikrai nesąmonė, tai klientas liks, kad viską girdėtų ir nebūtų čia jokių nesąmonė. Ne, viskas, aš nebenoriu, čia aš nekėsis ir mane jau nervuoja visas šitas procesas, tu vis tiek eisi pasitikrinti ir nieko nežinau. Va, taip galima įrodyti iš jūsų nervų, kad jūs meluojate,
Nes jeigu būtų teisybė, jūs bandytumėt kovoti iki galo, kad žmogus tikrai gautų pagalbą, kurio jis jom, tiksliau jam reikia. Kad jis pats advokatas net nenori tai su tai sutikti, suprantate? Nes aš jaučiu, kad čia yra šmeištas. Tai kitą kartą, kai mane muša, aš jums paskambysiu ir jūs privažiuosit. Gerai, būtinai. Gerai. Šiandien, manau, pakankamai įsakiau savo nuomonę, namo negrįšiu, manau, mano draugė priims mane ant Sofijos pamėgoti. Ja, ja. Aš matau, jūs grįbėtės aukos sindromą, kas yra irgi psichologinė negalė. Tai aš manau, čia tikrai reiktų ne bichui, ne jūsų vyrui, išsitirto tikrai reiktų jum. Gerai, ir manau, kelių testų reikėtų ne vieno. Norėčiau pasitikrinti dėl jūsų gerovės. Tikrai dėkui. Ir kad būtų užregistruota lygų istorija, kad tikrai buvo užėjusi, o ne kad kokia pažįstama, pažiūrėjai jums į akis ir pasakė savo diagnozę. Gerai, būtinai aš nueisiu pas ponę direktorę, kuris sendį dirba, ir bus viskas užregistruota. Ir dar atnešiu jums pažymą. Gal dar gerai, būtinai lauksiu. Jūs galėsit mane už rankas palaikyti, kad būtų viskas... Nelaikysiu tikrai už rankas, nes pripaišysit, kad aš smurtauju, spaudžiu jūsų riešą, laužu riešą, nes čia tikrai yra nesąmonė, ką jūs dabar sakot. Jūs norit, kad aš daugiau turėčiau problemų, ne vien jūsų vyras, tai jūs norit tik pasipelnyti ir gauti naudos savo naudai. Jūs tiesiog manim nenorite patikėti, tai aš jums siūlau kartu eiti ir tiek. Mhm. Klientas nulipnas to labai. Ant fruktų jis čia šakiniai. Tai, o mano advokatė, ką nors sakys ar nebesakys? Tai ties to ir baigiam turbūt. Nes čia matau, advokatė tikrai nepatyrusi, nesupranta, kaip atlikti savo darbą. Nes kalba nukentėjusioji. Jūs mano advokatė šiandien nešmeiškite ir nereikia. Dabar žiūrėkit, pagal viską turėtų kalbėti jūsų advokatė, o ne jūs. Jūs už ką ją įmokat? Už tai, kad jis sėdėtų ir žiūrėtų gražiom akimčiai stalai, tarkime, tos pačius vaisius? Manau, ne jūsų reikalus už ką ją įmokat. Jūs patikrinat, ar jinai tikra advokatė, nes man atrodo, kad čia, žinokit, atlieka savo darbą tikrai nekokybiškai. Jeigu jinai tikra advokatė, tai aš skūsiuos aukštesniai valdžiai. Manau, ir bus atimtas jos diplomas. Jums licenziją parodyti. Tai prašau, laukiu aš licenzijos. Jeigu jinai tikra advokatė, tai tikrai skūsiu aukščiausiam teismui, kad panaikintų jos diplomą. Alio, advokatė. Va čia matome nugalėjimą. Nes jeigu žmogus lieka be žodžių, jis yra pasidavęs jau viskas, pralaimėjimas. Vien dėl to, kad nukentėjusioji, tarkim, jos klientė, aš turėjau atlikti visą teismo eigą, visus kaltinimus, viską pateikti pati, tai aš nežinau, ką advokatė čia atliko. Net, tarkim, gerai, ta pati, va, tarkim, liudininkė, net nepakrūtinta liko, tai nežinau. Liudininkė pakrūtinta buvo. Jinai čia tiesiog yra dėl vaizdo, tiesiog kaip statula. Tarkim, galiu patvirtint vakar. Aš irgi galiu patvirtint, kad tarkim, vat, šitie vaisiai yra nunuodyti. Vat ir dabar patikėsit man. Gerai, jūsų klientas neturi įrodymų. Tad nereikia čia lėlė. Ką tau pasakė? Tai, o tai kodėl nešnekėjo Laros vyras? O tai ką jam šnekėti? Aš esu advokatas, aš už jį atsakau dabar. Čia yra teismo salė, advokatai yra tam ir skirti. Tarkim, šiuo atveju šitas vazonas man po kairę yra daug naudingesnis negu jūsų advokatė, ne... bent jau degonį gamino, jinai tik jį naudoja. Tai aš manau, darom taip, bichas nieko nepasirašinės, jokių sutarčių, aš galvoju, kaip tik turėtumėt jūs, ponė, pasirašyti viską, kad išsitirtumėt ir kad neturėtumėt jokių psichologinių ligų. Nes čia yra tikras šmeištas ir grynas feminizmo pavyzdys. Ar sutinkat su tokiam sąlygom? Ne, nesutinku. Na, tai skamba kaip jūsų problema jau, nes... visą palą nežvengliai. Aš savo problemus ir išspręsiu. Tai prašau ir pasirašyti, kad jas išspręsit, o ne, tarkim, pasižiūrėsit.
O tai kodėl tada turi jūsų vyras kažką pasirašinėti? Aš maniau, kad santuoka turi būti 50-50 lygios teisės. Ne, aš prašau jo pasitikrinti, nu tai nėra... Nu tai aš tada... Aš ir jūsų prašau pasitikrinti, nes tai yra grįna šmeišta pavyzdys. O ką aš prieš tai jums sakiau? Tai gerai, man reikia parašo, kad jūs tikrai pasirašysite. Tai jisai pirmas pasirašysit, aš irgi pasirašysiu. Nu, žinokit, sąlygos netokios šiuo momentu, nes talai apsivertė, dabar esat kaip ir jūs kaltinamoji, kad čia yra šmeištas ir naudojatės moterų teisėm, kurios dabar yra iškeltos. Jokių moterų teisės aš nesinaudoju, apie ką jūs šnekate? Nu, apie moterų teisės, kaip ir sakiau. O kodėl jūs nenorit, kad tiek jūsų užsakovas pasirašytų ir tiek mano užsakoja pasirašytų, kad tiek jis tirtų ir tiek jis įstirtų? Kodėl jūs dabar norit viską nustumti nuo jo? Galbūt yra mūsų naudai. Nes kol kas jūs kaip nedavėt svarių argumentų, kodėl jis turėtų... Jie yra pas mane liudininkė. Tai gerai, tarkim. Tai... Gerai, bet, aš išėjau už durų, sutrankau savo galvą į sieną ir pasakau, kad mane Lara sudaužė. Gerai, tai tada aš irgi galiu tokių nesąmonių padaryti. Tai va, apie ką mes šnekam, reikia svarių ir svarių. Gerai. Gerai, aš galiu mediką pasikviesti, pasakysiu, sumokėsiu aš jam net, kad pasakytų, kad Lara mane sudaužė ir ką tada turėsiu aš liudininką irgi. Čia nėra svarus argumentas, jūs tą suprantat? Kaip teisme nėra svarus liudininkas argumentas? Liudininkas yra svarus argumentas. Nu dabar žiūrėkit, man reikia nuotraukų, tarkim, kad tikrai buvo tos mėlynės atliktos namie nuo jūsų vyro. Kad nieko nebuvo aplinkui, tarkim. Gal turi to, tarkim, ten į kokį tinklą įsikėlus internetinį savo nuotrauką ir gal jį čia buvo užfiksuota mėlynė ir jūsų namo aplinka. Gali būti, jau minėjo, kad nežinau, sakė, nedarė jokių nuotraukų. Kol kas nieko neturiu, turiu tik tais ant rankų mėlynės, jeigu reikia, galiu nusivalyti makiažą ir visą kitą. Nu gerai, aš vėl sakau, aš galiu sutrankyti savo ranką į stalą. Pasakysiu, kad mane mušė kažkas. O gerai, ar jis pasakymas klientai, gal pasus, tarkim, namuose yra įrengta kokia slapta kamera, kuri visą skafilmuoja ir panašiai, gal tiesiog... Aš manau, jau būtų pristatyta tai teisme, iš tikrųjų. Dabar, jeigu čia vat, iš oro traukiamas kažkokius įrodymus, tai aš ir galiu, tarkim, vat, bychą, esu pats matęs, vat, krūvinas vaikšto žmogus nusibaudęs prie ligoninę. Tai gerai, gal Lara jį sudaužė, gal specialiai su kokia mašina tranko, jis bėga nuo jūsų. Ir dabar jūs tiesiog norite gauti naudos, kad pateisinti savo veiksmus. Kad jisai yra nesveikas, kad jis pats susižalojo. Nes jisai yra nesveikas. Tu kodėl jūs išžydinėt mano klientą? Tai teisma, jūsų klientas paima ir aptranko advokatę arba ir rozetė įdeda šakutę. Na, aš tai matau, kad čia yra kaip ir sulaužytas vyras, kuris nebežino, kuo remtis. Na, kai, bet tai nereikia žmonių trankyti, ar ne kai teisybės nėra jo pusėje ir susirenka trys moteris, manau, kurios yra susivienijusios ir grynas feminizmo pavyzdys. Čia galima remtis, kad ir tą pačią istoriją panašiai, vat, ir Hitleris iškilo į valdžią pasinaudodamas silpnų žmonių jausmais. O pričiam dabar Hitleris? Nu, aš, nu, tai jeigu teisė jūsų advokatė studijavo, tai turėtų žinot, kad daug atvejų turėtų remtis istoriją. Gerai, aš manau, neturėtų juoktis iš tokių faktų. Nebeturiu, aš čia sveikatą su šito advokato ginčytis, galime grįžti rytoj, pratesti visą šitą. Tai ir... kokiu rytoj, man reikia sutarčių, kad būtų pasirašyta šiandien, kad jūs išsitirsite rytoj, kad gaučiau rezultatus. Tai mano vyras pasirašys, aš irgi pasirašau. Ne, čia yra neteisybė. Žiūrėkit, aš siūlau tokį siūlymą, kad eiti kartu visiems išsitirti. O ką dabar palaukit, nuo kada liudininkai kišasi vidury advokatų pokalbio? Perkeliame rytoj visą šitą painiavą ir neliavą į rytojų ir galime rytoj visi nuvažiuoti. O kodėl rytoj, kad turėtumėt kokių nors įrodymų, kad jūs dabar, tarkim, tą patį advokatę dabar... Aš sakau, važiuojam tiesiai į ligoninę. Dabar žiūrėk. Jūs iš viso manęs nenorit klausyti. Aš nebenoriu su jumis čia ginti, aš viskas išeinu. Jūs šaukia dėl to, kad aš juodas, aš nesuprantu, jūs čia turit aukštesnę teisę už manęs.